Sveiki, šiame video parodysiu, kaip pasilengvinti savo darbą, susitvarkius keletą kugis projekto ar aplinkos nustatymų. Bet trumpai, kuo skiriasi kugis projekto ir aplinkos nustatymai. Taigi, pasirinkus kugis aplinkos nustatymus, jie išsisaugo nepriklausomai nuo to, ar projektą išsaugojote ar atsidarėte naują. Pavyzdžiui, kalba, nustačius ją aplinkos parametruose, ji nekinta. Na, o tuo tarpu kugis projekto nustatymai išsaugomi tik projekte, kuriame dirbate. Taigi, pradėkime nuo aplinkos nustatymų ir, kaip matote, kugis yra anglų kalba, tai pakeisime mes į lietuvių kalbą. Aplinkos nustatymai yra parenkami per viršutinę meniu Settings, Options ir General skirtuke susiraskime Override System Local ir uždėkime varnelę ir pasirinkime lietuvių. Ir labai rekomenduoju pasirinkti taip pat lietuvišką formatavimą tiek datai, tiek skaičiams ir valiutai. Tai susirandame Lithuanian. Išsaugome. Kaip matote, dar vis matome anglų kalbą ir įsigalios visi pakeitimai tik tada, kai mes perkrausime QGIS projektą. Tai dabar perkraukime. Esame vėl QGIS lange ir matome meniu jau lietuviškai. Taigi mes galime dabar jau pasirinkti kitus nustatymus. Nustatymai, eikime į nustatymai, parinktis ir eikime į CRS skirtuką, kuriame mes galime nusistatyti koordinačių sistemas projektams ir naujai kuriamiems sluoksniams. Pirmiausia, parinkime koordinačių sistemą projektams ir ką tai reiškia. Tai reiškia, kad kiekvieną kartą, kai jūs atsidarysite QGIS projektą, jam automatiškai bus priskirta koordinačių sistema, tokia, kurią jūs čia parinksite. Taigi, parinkime LKS 94 koordinačių sistemą ir spauskime šitą gumbliuką ir paieškokime LKS 94 koordinačių sistemos. Matome, paieškos langas duoda dviejas koordinačių sistemas. Pirmoji, deprecated, yra jau nebenaudojama, tai parinkime antrąją, kurios APSG kodas 3346. Spaudžiame OK. Ir dabar parinkime dar koordinačių sistemą naujai kuriamiems sluoksniams. Spaudžiame vėl gumbliuką. LKS 94 parenkame ir spaudžiame OK. Su koordinačių sistemomis būtų tiek. Eikime į duomenų šaltinių skirtuką ir rekomenduoju uždėti varnelę ant šio nustatymo naujų atributų lenteles atverti prijungtose languose. Taigi šiuo parametru mes liepiame programai prisegti bet kokią atidaromą atributinę lentelę prie QGIS programos. Jeigu nebūtų čia uždėta varnelė, tuomet atributinė lentelė atsiverstų, bet jeigu, tarkim, mes su pelyte paspaustume kažkur ant QGIS lango, atributinė lentelė pasislėptų. Tai ne visada yra patogu. Visgi, jeigu jūs turite du monitorius ar du ar daugiau monitorių, tai šį parametrą galite palikti išjungtą, jums tada labai bus patogu viename lange valdyti kugisą, o kitame lange turėti neprisegtą atributinę lentelę. Taip pat rekomenduoju šį lauką palikti tuščią, greičiausiai jūs turėsite įrašytą nul reikšmę, tiesiog ją ištrinkite ir tuomet atributinėse lentelėse nulinės reikšmės nebus įvardintos kaip nul, tiesiog nebus tokios vizualinės apkrovos lentelėse. Taip, šiame skyriuje tiek. Eikime į braižymą. Rekomenduoju nuimti varnelę ties naujai pridėti sluoksniai pagal nutylėjimą turi būti rodomi. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad
kai jūs uždėsite sluoksnį ar kažkokias ortofoto nuotraukas, ortofoto į patį kūgis projektą, šie duomenys jie bus įkeliami į kūgis projektą, bet jie nebus atvaizduojami. Ir tai labai naudinga, jeigu jūsų duomenys yra didelės apimties ir tokiu būdu tas perbraižimas, jeigu mes paliktume varnelę, neapsunkins, tas perbraižimas neapsunkins programos darbo. Taip, eikime į skaitmeninimo skyrelį. Ir čia yra geobjektų kūrimo nustatymai. Pirmas - nerodyti atributų formos po geobjektų sukūrimo. Tai reiškia, kad kai jūs sukursite objektą, jums iššoks langas, kurį turėsite užpildyti ir jūs galite pasirinkti, kad to lango nerodytų. Tai tuomet uždėsite varnelę. Ir antras parametras sako, kad jūs, jeigu tarkim, jūs vedate gana panašias reikšmes apie panašias reikšmes kūrimiem objektam, tai jums siūlo uždėti varnelę ir tiesiog panaudoti naujame kūrimame objekte buvusias reikšmes. Bet greičiausiai šie parametrai išaiškės, ar jie naudingi tuomet, kai daugiau padirbsite su QGIS programa, bet žinokite, kad jūs galite pasirinkti šiuos nustatymus būtent aplinkos nustatymuose skaitmeninėme lange. Spaudžiame, rodos tiek, spaudžiame OK. Ir toliau susitvarkykime projekto savybės. Eikime į projektas, savybės. Reikime pirmiausia į bendrąjį skyrelį ir čia nusistatykime įrašyto kelio nustatymus ir matote, išskleiskime šį parametrą ir matome, kad įrašyti kelius galime santykiniu būdu arba absoliučiu būdu. Taigi, jeigu parinksime absoliutųjį būdą, tai reikš, kad, na, aš kaip sakau, projektas, kūgis projektas gali vaikščioti. Tai yra, jūs, tarkim, sukūrėte viename kataloge QGIS projektą ir jame išsaugote papildomai duomenis. Tai tiesiog jūs galite tą QGIS projektą išsikelti bet kur, tarkim, į darbalaukį ir atsidaryti tą patį QGIS projektą ir programa pati susiras savo kelius iki duomenų. Tai tiesiog projektas veiks, jis nenulūš ir viskas bus tvarkoje. Tai būtent naudojant absoliutų į būdą. Jeigu mes naudojame santykinį būdą, tai projektas privalo būti tame pačiame kataloge, kaip ir duomenis tam, kad tiesiog užsikrautų tie duomenis pačiame projekte. Tai toks ir būtų tas skirtumas, kad santykinis projektas ir duomenis turi būti viename kataloge, na, absoliutus kelias, tai reiškia, kad projektas gali vaikščioti nepriklausomai nuo duomenų vietos. Tai šiuo atveju aš palieku santykinį būdą. Toliau mes eikime į matavimus. Parinkime čia GRS 1980 elipsoidą, kuris naudojamas LKS 94 koordinačių sistemoje, būtent skaičiavimams. Pasirinkime matavimo vienetus, tai pasirinkite jums patogius matavimo vienetus, paprastai aš palieku metrus, na ir kai reikia, tiesiog juos konvertuoju į kilometrus. Na ir pasirinkite ploto matavimo vienetus. Aš mėgstu skaičiuoti kvadratiniais metrais, bet jum galbūt patogiau yra skaičiuoti hektarais ar kitais vienetais. Taip, pasirinkite pagal jūsų norus. Taip, palieku tokius parametrus, kokie jie čia yra. Ir einu dabar į koordinačių langelį, skirelį. Tai
kol kas mes matome, kad vis dar VGS, čia pažymėtas VGS 84, tai dėl to, kad mes neperkrovėm KUGIS projekto. Bet tarkime, jūs nenusistatėte aplinkos parametruose koordinačių sistemos, tai ir čia projekto savybėse mes galime taip pat parinkti koordinačių sistemą, tai tiesiog įveskime LKS 94 ir pasirinkime antrąją EPSG 3346. Taip pat mes galime projekte nusimatyti numatytusius stilius, tai pasirinkime bet kuriuos stilius, tarkim Diamond Red. Iš tikrųjų nesvarbu, tiesiog šie nustatymai leidžia automatiškai priskirti šiame lange nustatytus spalvų kodus, ženklus, spalvų gamas ir panašiai. Taigi su projekto savybėmis būtų tiek, spaudžiame OK. Na ir tai būtų tiek su aplinkos nustatymais bei projekto nustatymais.